Ne, tai savivaldos reikalai, čia aš prieš tai dar vieną pašnekovą turėjau tokį, su juo mes aptarėm tos savivaldos reikalus ir galėsit pamatyti sekmatinį, aš manau, bet trumpai kalbant, tai man, pavyzdžiui, visą laiką įtarimą kelia eilės savivaldybėse norinčių pasibalotiruoti tenai į tas tarybas. Milžiniškas būna ažiotažas, daug netgi didesnis nei prieš Seimo rinkimus ar ten prezidento, todėl kad viskas aišku, nes savivaldybės yra partinės lesiklėlės ir nepotizmo gūštos, galima pasakyti, lizdai tokie, kur tu, reiškia, su tave išrenka į tarybą ir tu ten sėdi ir verdi visokius reikalus naudingas tavo partijai. Tai tokia trumpa rezumė, kodėl tai yra problema, tai jeigu panaikint partinius sąrašus, pavyzdžiui, savivaldos rinkimuose, tai aš manau, jau vien taip padėtų išspręsti daugelį problemų šitų, nes ateitų žmonės, kurie galbūt iš tikrųjų atstovautų žmonių interesus, gyventojų interesus, o ne vien partinių lesiklėlių papildymo. Ai, taip. Papildymo reiškia kišenės punktus. Tai vat, kviečiame kada nors pradėti rimtą savivaldos reformą. Na, vat, ir ponas Sakalas Gorodeckis, šiandien su juo teko bendraut, kuris aktyvus šiame reikale, jisai taip pat palaiko šitą idėją. Manau, kad jinai verta dėmesio jau vien dėl to, kad tai sutaupytų tiesiog maišus mūsų pinigų. Žinokite, žinokit, kalbant apie savivaldą, Tomas Baranauskas, va, čia man labai priminė jūsų, va, ką jisai atliko, jisai puikus istorikas, kuris mums padeda pagauti. Ja. Žiūrėkite, jisai atrado dėsningumą. Jūs užsiminėte apie nepotizmą, aš dabar Tomą pacituosiu. Jisai tiesiog perėjo per tas LDK sąrašus savivaldybių ir atrado dėsningumą, kuris rodo, kad maždaug taip yra, kad šiuose rinkimuose Tėvynės sąjunga arba pedo partija numatė taip, tėvas, jeigu eina pirmų numerių, tai sūnus eina penktu. Šeimininiai sąrašai. Šilutės rajone. Žygimantas Kurlianskis, tas, man atrodo, Kurlianskas. Čia ne tas sumais dėžutė, ne tas? Kurlianskas čia. A. Čia tas, kuris, man atrodo... Ne, čia tas, kuris išėjo iš partijos, todėl, kad prisigėrė sėdėjo už vairo. Ir Arūnas Kurlianskas, vienas pirmas, kitas penktas. Dabar Sigutės Obelevičius, va čia va, yra nuostabusis sąrašas. Obelevičius jau yra labai jau patyręs, ten, man atrodo, kur jisai ten irgi Anykščiuose sėdi. Tai va taip, toliau antrų numerių eina, ne, antrų, dvi šeimos. Vadinasi, Žygimantas Obelevičius eina penktų numerių. Ir dar viena tokia pora yra Patumsienė ir Patumsis. Tai Patumsienė yra Patumsienė antra, o jau Valentinas Patumsis vienuoliktas. Ir jisai prirankio šitų, Tėvynė sąjunga vėl, kandidatų sąrašas Kėdainiuose, Lina Šlamienė pirma, Kesta Šlama trečias. Jie dabar jama tik tai šeimos narys. Čia jau prasideda Koza Nostra. Toliau žiūrim Birštone Darius Šeškevičius ir Vytautas Šeškevičius irgi dešimtukė. Toliau, nu vienu žodžiu. Ir šeimos Tėvynės sąjunga yra šeimų iš tikrųjų tikrasis sąjūdis. Todėl, kad visa šeima kandidatų sąraše. Toliau, Elektrėnuose, Kartenienė ir Kartenis, pirmą, trečią vietą. Jurbarke, Daivaras Rybakovas, pirmas ir meras, o jo Boba Irma yra šešta. Tai va, apie ką ir kalbam. Nu va, čia apie nepotizmą labai gerai. Tomai vis tiek yra jisai geras. Bet manau, jūs supranta, apie ką čia eina kalba. Jie koncentruoja valdžią. Šeimoje. Labai patikimų siaura, žmonių, patikimų, ja, kaip labai siaura bratelė. Čia, žinai, maždaug kaip pas Rockefellerius reikėjo vestis broliams su pusėsariam, žinai. Tam, kad pinigai neišeitų iš šeimos. Beje, mafijų žodės šeima turi kitokią prasmę, nei mes žinome įprastą. Tai... Va. Saprašau. Šitas Seimas turi lauk.
Seimo sąjūdis. Čia išipažinote iš balso, kas čia taip sako. Čia Landsbergis taip sako. Taip. Kas toks jis sako čia? Komentarai. Čia Landsbergis pasakė. Nu, tai jis, bet tokie teisingi žodžiai apie jo patį Seimą, ne? Čia anksčiau. Neteisingas buvo Seimas tada. Dar. Supratau. Va, žinokite, mes kalbėjome apie Šimonytę ir čia aš lengvai pasiginčiau su operatorium, kad... kad Čmilytė Nilsen, kad ponia vadinu ją Čmil. Sekundėlę palaukit, aš tai sakinį baigsiu. O, išpabėgo. Gerai, tai prašom paskambinti ir nemesti ragelių taip greitai. Tai vienu žodžiu, Kėdainiuose va atsako, Sijoninė į merus, Sijonas, Jėzus, koks žmogus, Sijonas. Tai gal Sijonas. Sijonas, jo Sijonas į savivaldybės narius eina. Va, ir mes pasiginčiom dėl Čmil, ar ją Čmil ar Čmilytė. Mes jau išsiaiškinom, jinai užsirašiusi Lietuvė. Bet vaikų vardai yra Dmitri, Aleksandr, Marius ir Kristijonas. Pusė tokių, pusė tokių.